Sveiki ir ačiū, kad remiat. Jūsų dėmesio į balandžio 7 dienos trumpusios žinios. Kaip ir kalbėjome sekmadienio laidoje, Rusija jau toliau bando demonstruoti savo karinę galią Ukrainos atžvilgiu. Nors didesnio ar mažesnio masto atakos galimybės atmesti negalima, įskaitant ir neracionalaus klaidingo sprendimo atveju, labiau tikėtinas siekis paveikti Ukrainos vidaus ir užsienio politiką, vykdyti spaudimą Džozefo Baideno administracijai NATO apskritai. Kai kurie ekspertai kalba ir apie galimą Kinijos interesą šiame procese, atitraukiant dėmesį nuo Taivano. Pagrindiniai pastarųjų dienų įvykiai. Šį antradienį Rusijos gynybos ministras Sergejus Šoigu selektorinio posėdžio Rusijos nacionalinėme gynybos valdymo centre metu paskelbė, kad balandžio mėnesį bus vykdomi plataus masto šalies ginkluotojų pajėgų galimybių tikrinimai.